Rožanskaitė viena iš įdomiausių Lietuvos modernizmo menininkių, kuri labai savitai plėtojo ir tam tikras aktualias temas, tokias kaip medicina, kažkokie kosminės idėjos ir labai savitai naudojo meninius įvairius būdus, derindama šilkografiją, tapybą, fotografiją. Žodžiu, jinai buvo, trumpai tariant, Lietuvos dailės modernizatorė, kuri tuo metu buvo suvokiama kaip gana marginali figūra. Man atrodo, tuo laikotarpiu menininkės kaip tik stengiasi pabrėžti, kad jos nėra kaip ten moteris tapytojos, nes tai buvo savotiškas lyg ir paniekinimas ir jos stengiasi tapyti ne blogiau negu vyrai. Bet Rožanskaitė dėl savo tokio įgimto jautrumo ir atidumo vykstantiem procesam ir socialiniam, ir politiniam, ir dėl to, kad jinai visada buvo kažkaip politiškai angažuota, jinai kartu sugebėjo perteikti ir tam tikras temas ir idėjas, kurios aktualios feminizmo kontekste. Būtent, pavyzdžiui, moters kaip savotiškos herojės, galima sakyti, ta, kuri reiškias daro kažkokį žygį, nes paprastai mes turime tą vyrą veiklų, kuris veda paskui save, o čia tuo tarpu jinai daro stacijų ciklą, kas jau yra uždrausta sovietmečiu, ir maža to ji daro jį labai moderniai ir pavyzdžiui vietoj, tarkim, Kristaus figūros atsiranda Magdalenos figūra, kuri ten eina arba per perį, arba į tolį su džinsais, prasegtais marškinėliais, ten beveik nuoga krūtine. Arba yra du garsūs paveikslai Lietuvos partizanė, pavaizduota kaip šventoji, arba čečėnė, kuri šiuo atveju Rožanskaitė yra ne terorizmo, o veikiau moters aukos simbolis. Nes jinai interviu yra sakiusi, mane visą laiką domino, kaip atsitinka, kad moteris, kuri atrodo yra ta, kuri neša gyvybę, kuri yra kažkoks kūrybiškumo ištakos, yra viso to, kas gyvenime svarbiausia, įsikūnymas, kas ją priverčia aukoti savo gyvenimą, ten dažnai jos būna ir motinos, ir reiškia eiti ir daryti kažkokius tokius svarbius veiksmus. Tai tas jos patriotizmas toks išaugęs nebanalus iš to, kad jinai pati patyrė tremtį, pati iš tikrųjų labai daug vargo, pabėgusi su mama iš tremties po Stalino mirties. Jos ten tikrai sunkiai bėgo, jinai pati susirgo ten maliarija, jeigu nebūtų gavę kažkokio ten vaisto, neaišku, kaip viskas būtų pasibaigę, tikriausiai nebūtų išgyvenusi. Ir užtat jinai vaizdavo tokias moteris stipres. Medicininės tematikos darbai, jie yra labai daugiasluoksniai. Viena vertus, jie ypač ankstyvieji yra apie tai, kaip žmogus yra priklausomas nuo technologijų, kai jis yra savotiškai apraizgomas visokių aparatų ir labiau toksai jo trapumo, netgi tokio kūniško parodymas ir santykės su tom technologijom. Kiti yra darbai ypač vėlyvieji, kur kaip tik parodoma, kad tai yra kažkokia senatvė, vienatvė, kažkoksai toksai egzistencinis liūdesys, kai tos senutės paskęsta geltonose patalų draperijos yra. Ir, kaip pasakyti, turbūt tai yra visas moters gyvenimo ciklas, jeigu pasižiūrėtume gimime vaizduojamas kūdikėlis, mergaitė ir stovi kažkokios lėlytės. Vėlgi tas dualizmas gyvenimo tarp to, kas tu esi ir kokį galbūt tave nori matyti ar nenori, ir to dirbtinumo. Visur yra kažkoks toks dirbtinumo elementas, kaip sovietmečių yra fasadinė kultūra, yra kažkas, kas paslėpta. Ir jinai yra labai gera tų paslėptų dalykų ištraukėja ir kažkokio atvirėja tos kažkokios patirties užslėptos. Tai su medicina irgi. Arba tos seselės stebinčios su baltais chalatais. Va čia tos visos senutės. Reikia pasakyti, kad ankstyvoji medicininė kūryba buvo labiau apie žmogaus ir technikos santykį, tą tokį kūno trapumą ir gyvenimo, o ta vėlyvesnė, kai jos mama susirgo Alzheimeriu ir jinai važiuodavo į Naują Vilnią.
Ten daug buvo tokių užmirštų senučių, kurios visai neturėjo kažkokių tenais psichinių problemų, bet tiesiog tokių, kurias palieka, jų nėra kam prižiūrėti. Ir jos tokios ten vienišos, tai Rožanskaitės asmenybėje labai imponuoja ta etinė pozicija, kad jinai nebuvo tik tokia, aš ateinu ir nupiešiu ir taip toliau. Jinai su tom senutėm susidraugavo, jinai su jom kalbėdavo, sriubas veždavo, reiškia, pasirūpino, stebėjo, kaip jas prižiūri. Pamatė vieną kartą, kad tutelėm apėjusios, ten triukšmą sukėlė, tai nuskuto jas visas. Čia ne šiaip sau jos kai kuriuose paveiksluose be plaukų, ne kažkokia tai meninė priemonė. Čia toksai visiškai realus gyvenimas. Tai va čia yra tie jau su tom senutėm yra vėlyvesni nuo 90-ųjų, o tie kiti yra truputį ankstesni. Jinai tokia mėgsta tą iliuziją, mėgsta atverti kažkokias vidinės erdves. Todėl pas ją asambliažuose irgi mes prieisime toks kažkokius ėjimas į vidų visą laiką, nelipdymas ant viršaus. Ir vienas iš tokių irgi atveria. Šitas paveikslas yra irgi ligoninės lova, bet jinai kaip koks langas padaryta ir gali tos vanginės visiškai pilnai užsidaryti. Užsidaro ir nieko nėra. Baigėsi gyvenimas. Ne, čia gal primityviai pasakiau. Iš tikrųjų, ir tada mes čia kaip tik atsidūrėm rentgeno kabinete. Ir kodėl tie rentgeno darbai tokie svarbus Rožanskaitės kūryboje, nes jie parodo, kaip jinai dirbo su pačiu žiūrėjimo procesu, kaip jai buvo svarbu ne tik tai, kas rodoma, bet ir kaip mes žiūrime, ir kaip tie veikėjai paveikslė žiūri, ir kaip jaučiasi žmogus, kurį, pavyzdžiui, viešai apžiūrinėja, kai tu tampi tik tai kažkoks ligotas kūnas. Čia įdomi tokia kompozicija. Praktiškai yra natūralaus dydžio. Ir vėlgi vienas iš menininkės naudojimų tokių, arba jinai naudoja šilkografiją, arba tiesiog naudoja tokį tarsi nespalvotą vaizdą ir spalvotą vaizdą. Ir čia dabar, kaip mes matome, kaip visas tas paveikslas sukonstruotas per kelias erdves. Mes esame tarsi savotiškai ta moteris ir lyg ir esame stebimos, bet esame už širmos. Ir tokie keleriopi rėminimai, tik paveikslo principas labai įdomus ir matosi, kad menininkė ėjo prie šitos kompozicijos, nes pradžioje, tarkim, galvoja, kaip tą parodyti nejaukumo momentą, kur mes visi patiriam. Ateini ir nusirenkite iki pusės. Ir nusirenginėjame, aišku. Ir galvoja, čia tie studentai. Bet visai yra iš tiesų kitas dalykas, visai kita nuotaika, kai tas žmogus nuogas atsiduria minioje ir kai jinai vis dėlto uždengia tą širmą ir tada svarbesnis pasirodo pats santykis ir su aparatūra, ir su žiūrėjimu. Tai tokie įdomus momentai. Čia irgi yra, čia šitie abu darbai vadinasi Studentai rentgene, nutapyti 79-aisiais, tai buvo kaip tik Vilniaus universiteto jubiliejus, daug menininkų gavo visokių pageidavimų kažką nutapyti, užsakymų, darė ten ir Navakas, ten tų profesorių portretus, o Rožanskaitė su Piekuru tapė tos medicininius darbus. Čia irgi matosi tokios jos, čia dar vieni mokslininkai su laideliais, kurių galima išvelgti būsimas širdies operacijas. Ir čia noriu dar atkreipti dėmesį tas kelias tokias abstrakcijas, kur parodo visą Rožanskaitės meninės vaizduotės keistumą. Nėra kito lietuvių tapytojo, kuris tokį spalvų derinį padarytų. Čia kažkoks iš tiesų visiškai išprotėjimas akims, nes visų pirma, nieks nemėgsta to, kaip čia kalio permanganato, tokios rožinės ir kažkokios apimtinės formos, tai yra kosminė kompozicija. Ir staiga tos tokios apimtinės iliuzinės formos derinamos su visiškai sąlygišku tokiu teptuko ekspresyvių brūžinimų ir galiausiai, kad viskas nepasirodytų pernelyg gražu, nors ir taip yra negražu, kai pagalvoju, rūda su rožinė. Dar tokį pilką šiukšliuką.
čia rankinukas, tai čia nebe rankinukas. Nu tai va. Arba gal tada čia ne rankinukas. Gal čia koks automatas, gal iš nugaros. Nu, jo. Nes vat labai